Seime prisiekė nauja Seimo narė, partizano Juozo Jakavonio dukra Angelė Jakavonytė. Konservatoriai Laimai Licijai Andrikienei išvykstant dirbti į audito rūmus reikėjo atsisakyti Seimo nario mandato, o jos mandatą perima asmuo, buvęs pirmasis po brūkšnio, todėl nauja Seimo narė tapo Angelė Jakavonytė. Po priesaikos sakiusi, kad idėjų ir siūlymų turinti daug, tačiau pirmiausia jos nori aptarti su kolegomis, o jau tada galės pasidalinti ir su visuomene. Dirbsiu socialinių reikalų komitete, aišku, istorinės atminties komisijoje, nes čia visą gyvenimą tą dirbau darbą, tai ir toliau tęsiu tą darbą šiose srityse. Manau, kad socialinėje srityje dabar yra tikrai daug problemų, nes ir krizė, ir karas, tai norisi padėti žmonėms, kuo labiau palengvinti tą gyvenimą šiuo metu.